Sveiki, esu Gedrimė Kušlienė ir šiandien darome naują čigong pratimą, mokinamės jį skristi kaip laukinė žąsis. Kaip tai darom? Atsistojam į budžių poziciją, sulenkti keliai ir mojuojam sparnais. Kai kylam į viršų, stiebiamės, sparnai susijungia, leidžiamės, pritupiam. Kyla sparnai į viršų, stiebiamės ir leidžiamės. Tai darome lėtai. Įkvepiam. Iškvepiam. Įkvepiam. Labai gerai balansui. Ir iškvepiam. Vizualizuokite, kad esate gulbė ar laukinė žąsis ir skrendate lėtai virš žemės ir grožitės ją. Grožitės nuostabią gamtą, pakylat ir nusileidžiat. Šiandien tiek, ačiū. Thank you.
Amen.